Nu, kaip maždaug įsivaizduoju, kas gali būti viršelė. Nu, kadangi aš žinau apie ką maždaug šitą knygą, Richardas, tu ir galbūt net aš. Aš galvoju, kad portretai daugiau. Čia, nu, tokie, sakau, 99%. Bet dabar, kai pasakai gyvūnyje, aš galvoju, ar nebus labai daug gyvūnų, nes Richardui labai patinka gyvūnai. O, nu jo. Vau. Vau. Kosmosas. Žiauriai gražu. Vau. Bet nesitikėjai būtų? Ne. Visiškai ne. Visiškai, žinok, ne. Vau. Nerealiai gražiai atrodo. Spalvos kokios. Žiauriai gražu. Vau.